Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Labas rytas, tai va, tai prasideda mūsų rytas, kiekvienas šis skirtingai šiandien atskėlė, aš 7, Renalda 6, rytis irgi apie 7, bet dabar jau yra 9, jau plūdimys po truputį pilnėja, tai čia pragulėjau pusantros valandėlės, susimantau vlogą, kol kas dar uploadina, mano toks šiandien buvo ofisas, tos fainai, fainai, kai gali kiekvieną dieną keisti savo ofisą. Dažniausiai jis būna palapiniai, bet va kartais būna ir ant paplūdimio. Pasiščiausim. Ir po truputį judėsim. Dar pasipliškensim. Bet pavašiu, kad kompanija patenkinta, kokią vietą išrinkau nakvynį. Gut. Bet aišku, ne visą laiką tai pavyksta. Ne visą laiką prie paplūdimio kažkur sustojim. O šiandien, kur sustosim, net neįsivaizduoju tiksliai, bet turim sustoti ten, kur bus internetas, nes šiandien fulės finalas, go Italy, bam, bam, bam. Gerai, ten ryšio, atsiūsim. Kolegos dar nusimaudys, valgys, o mes jau visą tą padarėm. Tai kur, ant rankos apšyko? Jo. Aldės? Taip, karšta. Bet va šitas visas vingiuotas kelias yra iš tų kelių, kur must see. Ir visi mums rekomendavo ir lietuviai, ir trip advisor irgi rašė, kad turite pravažiuoti šituo keliu. Tai jau ir važiuojam. Tai, bet ant tie karšta, turime tarp to, ant to kelio keltą miestelį nusimatę, vieną tiesiog pravažiavom, nes, nu, čia reikia vaidyti prie vandens, nes daugiau nelabai ką yra veikti. Visi iš tiesų prie vandens. Sakyčiau, jeigu norite tyrinėti Bulgariją, rinkitės pavasarį ir rudenį. O jo, Albanija. Rinkitės pavasarį ir rudenį, jeigu vasarą, tai realiai tik tais prie vandens telkinių, nes visur karšta. Arba mašina su kondicionierium turi būti. Nu jo. Tada, žinai, neperkaisti, gali išeiti į miestą tą pusvalanduką pasivaikščiu. Pusvalanduką. Atsimėkit, pusvalanduką. Bet jau vaikščius ir šlapi. Tai tokia va, kraštoka valstybė. Jeigu jau net Renaldas prakaituoja, jis sakė, mažai prakaituoja. Šilta, šilta. Tai jau vadinas šilta tikrai. Rytis irgi degėsis. Fireman. Hasta la venta y yo le digo más si te perreas.
pimpinerija, pažavalta. Como tú te mueves así bien, bien, mami, y con gusto toda la vuelta. Fresca como la playa de Miami, conmigo, mami, tú estás unida. Tu irgi taip galėtum kartu, jeigu merginą turėtum. Žodžiu, atkeliavom į Sarandę miestą. Dar vienas lankytinų miestų, gražių miestų, ant to pačio kelio vingiuoto palei Adrijos jūrą. Jau Jonijos jūrą, galima taip sakyti. Kainos didesnės, jaučiasi, kad mašinų daugiau prabangių. Tačiau matomai visi albanai iš įvairiausių miestelių čionais atostogauti, tai tas jaučiasi truputį. Taip pat ir kuras brangesnis, apie euras 50, euras 60. Tai tokios jau labiau skandinaviškos kainos, sakykime. Bet šiaip viskas ok. Dar saulė mus degina. Važiavom į Mama's Kitchen. Paragausim, kas ten gero, o mūsų jūgo su vaizdu. Į jūrą. Kad galėtų pasigražėti, va. Kurortėlio. Visi drypso, maudosi. Mūsų dar laukia kelio, bet reik pasistiprinti. Taigi, šiandien prabangius pietus pakankamai. Truputis jūros gėrybių ignelis valgo. Renaldas, žuvytė. Mes paprasčiau vištieną, o šiškia babėlė. Atvažiavom iki Samil paplūdimio. Skaitosi toks kaip vienas populiariausių ir gražiausių paplūdimių apskritai Albanijoje. Tai judesys čia biški. Nu, judesio dar daug nėra, nes dar anksti. Mes čia tik taip prasėsim, nežinau, gal pūkštelsim į vandenį, gal ne. Vien iš Google Maps matos, kas skaidrus vandenukas. Bet važiuosim toliau. Turim nusižiūrėję viečikę prie irgi jūros. Visur suvenyrai. Šiandien finalas, stengsimės gauti internetą. Nu, man tai mėsmalė čia. Too much ir per mažas valplūdimys. Čia nemažai laukiantų žmonių. Jo. Populiariausia paplūdimi, dabar ieškom, kur galima apsistoti netoli. Šiaip buvau numatęs vieną vietą, bet dabar užmatėm dar kitą vietą. Čia populiaru, panašu, kad komandos irgi, komandos X parkuojasi ir stovyklauja, tai manau, mes prisijungsim. Išdžiuvo. We're not okay. I
look into your eyes and see you fade away. No, we're not the same. It's like we're on two sides of the Milky Way. Somehow we got used to the problems. Baby, we got used to falling. I'm tired of feeling blue when I lose myself to love. Yeah, I just wanna lose my breath. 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 Nu ir va, tik tais čiut-čiut pavažiavom nuo to pagrindinio paplūdimio. Tokio ratuką pavažiavom. Ir dabar mes čia. Biškį Afriką primenu. Tai dabar esam čionais priešais Jonijos jūrą. Jau nebe... Nes Adrijos jūra susijungia su Viduržemė jūra, bet tas viduriukas yra būtent Jonijos jūra. Tokia va. Tarp jūrų keliaujamės, maudomės. Renaldas irgi kažką ten jau chimyčins. Super vaizdelis. Gražu. Paskui gal su ryčiu nuplauksim pašokinėti nuo tos platformos. Bairis būtų. Jo, o va čia nais tas ir paplūdimėlis žymusis. Nedaug reikėjo pavažiuoti. Čiki piki. Kas ryčiai ašarą bėga, bet dėja italam nelemta. Buvo ne italam, anglam. Italai laimėjo. Aš pats ir gau už italus. Super, super. Nu ką, kitą kartą anglams gal pasiseks. Jau visiškai sutemo. Dar keletą kruizų praplaukė čionais. Miestą švyti. Judesio buvo, muzikos buvo, bet dabar jau viskas nurimo. Čianais kažkas vyksta, žmonės vaikšto, nešioja stalus. Viską ruošiasi. Rytoj panašu, kad aš eisiu dar miškiai apsiprausti ir jau gulsim visi. Ką, gero vakaro. Europos čempionatas tikrai buvo geras, ta prasme, aktyvus, daug įvarčių, visos komandos gan aktyvios buvo, ta prasme, gal čia, kad po COVID-o visi buvo išsilgę tų tokių kažkokių varžybų, krūvio gero. Tai, sakykime, šitas Europos čempionatas tikrai stiprus ir įdomus buvo. Smatysime, kitoj bičiuliai. Čiau.